Mindė toliau pas vaikdavo apie Indiją, bėda atsirado į kitų indienų. Džeronimo kažkoks vangelis, tai jisai sako, davai varom į tokį koncą. Ten saulė žuvis įda visokių panašių. Čia parodų rūmose, nu, prie Buratina kur. Po to naujaga pas mūsų išsiveisė Nirvana, grindėjai prodidžiai, muzika katra graužė iš vidaus į katra tika Monikas laukimui. Nu, nuvarėm. Prasidėjo viskas nuo paveikslų pristatymą, dailinings. Pasakoja, kaip jisai ten viską daro. Tipo, piešiant atein patirtis ir reik sujungti žinojimą su patirtim ir tada atsirand kitoks pasaulis. Ir visą laiką reik ilgėtis kažkokią tolimą dalyką ir norėti jį vis naujai ir naujai parodyti. Nu, jį apie vidinę ramybę, kad irgi reik surasti. Va, kaip tik man galvoju. O tada pradėjo leisti videkus. Nu, nesu švarcu, tokius, kur nieko nesuprasi, ein vaizdai viens per kitą, žiūri į galvą tautrat nuo to, bet čia taip turbūt. Buvo čia įpanikį trumpais sijonais į laiviukais, bet jos lygiai taip pat, kaip ir visas kitas jautės. Nieks į jas kreivai nežėja, bet jeigu tu papultum į treninginių šokius su batiniais languotais marškiniais ir su plyšusiais džinsais, tai ne tik pažiūrėtų, bet ir paklaustų, kiek dabar valandų, ir jie turi rūkyti. Ir visi puikiai žinom, ką tas klausimas reiškia. Paskui išėjo biksai, pradėjo nuo pressure ir visi daug nelaukė su juda. Hebra ardės nuo dūšės, kratė plaukus šokinėje, vartės daužės į ają galvom. Į visokie pankeliai su plyšusiais džinsais į kožuchom, į vyresnį dažniausiai visokie ačkarikai švarkai su žlopitom alkūnėm. Biksai šokdina visus kokį pusvalandį, o paskui leido visiems palisėti, vėl paleido videkus į dar manekenės madų pademonstruoti. Madas tai buvo tokias, kai gatvė net labiausiai tam konce besirdantis neįtų, nes didelė galimybė nebegrįžti net plikam. Ten skutai skylės, su vėlom supinta kažkas, visokių bumbuliukų prikabinėta karočia. Bet tam vakarui tai viskas tik be problemų. Atsipūtė, į sieną atsirėmę žėjom į tos siuvėjų išsidirbinėjimus ir čia jam alų, o vis daugėjančius butelius kažkaip suodė vaikiukai iš gatvės. Jie šmirinėja tarp linguojančių, rūkančių, įbegeriančių ir rinka tos butelius. Akis tik blisk, išsišiepia tokie, negraužiems dūmai, nors rūka visi tai kai namuose. Kaip tokias patalpas prirūkyti, ką aš žinau. Mindė kumštelėje mane alkūnė sako, žiek, a čia ne ta menininkė iš naujaka, žiūriu akurat, Jurga, su tuo karnavalo ant galvos sunkiai pažinsi, da grimšioks toks, bet jos, to pudovo Jurga. Galutinai įsitikinui, kai jie apsisuka, iš nugaros buvo matyti itališkų triusikų neriniukai. Buvau pamiršęs, o čia tik pamačius šitie, Jurga. Iškart po to pasirodymo užgroja saulė į žuvis. Saulė dainavo belė kokią kalbą, tipo indiškai gal, būgnai mušė, įtraukė paskui savo ritmą visas mintis, nors maniškės norėjo lėkti paskui Jurgai persirinkimą kambarį. Mano susijadinims ją pamačius, mane pati biški nustebina, bet sykiai pradžiugina. Vidui kažkas sūžė ir pradėjo kaisti. Joščikė plaukus susirišęs būgnininks toliau kalia, o vieną panikę prišokus jam už tos joščikės užkišą gelikę. Į man tada viskas kažkaip taip naujom spalvom nušvita, pasirodė, kad čia visi savekai, kad čia ne taip, kad kokie svetimi aukštai ant scenas, per teliką, ir tu prie jų gali prieiti. Čia viskas vietoj į visi savi. Į man buvo aišku, kad šiauliams ne tiek saulės mūšis svarbus, kiek va šitos saulės balsas. Kad suprastum, kad kažką pajaustum, bet daug pasakyti nėra ką, nesigraibau aš tiek tokioj muzikoje. Bet kai pamatai prieš save dainininkį Hebrantus, kad jie varo ne blogiau negu Enigma A Deep Forest, ir viskas ne MTV, o čia Šiauliuose, į Šiaulių, tai atrodo, kad rimtai dangus su visa saulė ant žemės nusileida. Mindėjai sako, kad nereik į jokią Indiją varyti, čia vietoj daug geresnė muzika, kad rai begulėjim ant grindų nuneši kitą pasaulį. Ir tada prie mūsų prieėjo Jurga, jau be grimą pasisveikina, netrodo labai nustebus, čia mumis pamačius, ir man tas patika. Bo jeigu jį būtų paklausus, o jūs čia ką dabar veikiat, būtų aišku, kad mes kažkokie kitokie, kad mes čia nepričiom. Bet jis sako, žinai, mano kuprekė da tavo šaliks likęs. Gerai, kai jį tai pradėjo, bošai jau jaučiau,
Kamana Ulubons buvo nebevaldoms. Tai tegu galvoju, kad aš čia apie tą šalį, kad dieną naktį galvojau. Toliau groja lygiai Lyja, Rina, Ruokis su Džingaisas, Engala visus dasi iki išmetė į orą su Winchester Rap. Viskas vienoj vietoj, toks turbas smegenų masažas. Nesvarbu, kad nelabai kerti, apie ką jie ten dainuoja, bet visi kiti tokiam kaife, kad atrodo, geriau įbūt negali. Aš irgi neatsilikau nuo visų. Norėjau neišsiskirti būti toks kaip visi, toks nučiuožęs. Kartais man atrodydavo, kad gal iš šono matytis kažai toks nesu. Ir kad iki galo nesuprantu nei žodžių, nei muzikas. Bet mane ramina Dali dienoraštis, kur Dali rašė, kai jis kartais primet, a jo paveikslai turi kokią nors prasmę. Svarbiausia, kad visi kiti turi galvoti, kad čia viskas taip sudėtingai įgilu, kai prastiniam suvokimu jokių valčių. Tai va, kaip žinot, kur yra ta prasmė, o kur nėra. Neklausėgi aš Jurgas, ar girdžia, apie ką čia dainuoji, pazoras. Bet Jurga į mane žėjo normaliai. Man net atrodė, kad jį patenkinta, kad čia mane susitika blūdijom vien šalia kitai, po biškį pamiršau, kad čia aš kažkaip turiu atrodyti, pas nepajutau, jis taigi pagalvojau, kad esu visai laisvas. Vietom tai iš vis kažkokie nutrukimai prasidėjo, atrodė, kai jau ne pat šokio tavo vidui kažkas išsidirbinėjai, tavo kaulus paliai save makaluoja. Čia tau ne mokyklos diskėse paliai sienas trintis, laukt, kol viskas prasidės, paskui bijot lambadas, įpulti paniką, kai paleidži Scorpions Wind of Changes. Čia jokių medlekų, kiekvien šok savo. Bet mes šokom su Jurga vien šalia kitą, aš nepasakyč, kad taip jau kiekvien savo. Mes susižvalgydavom, atrodo, kad žvilgsniai pasakydavo viską apie muziką, savijautą į ką tik nori. Viską, ką norėtum išgirsti. Kartais jį susikabindavom už rankų į tikrai, visą laiką šokom kartu, nors tarsi jį atskirai. Galiausiai pagrindinis visą šitą reikalą veikėjas gavo žuvų puokštę vietoj gėlių ir visi pradėjo skirstytis. Kai išėjom, jau buvo apie 12. Bet tai daug hebros čia buvo, sakau Jurgai, galvoju, kad tikrai vienoje vietoje tiek visokių nuplyšta džinsių, tai pirmas įkį mačiau. Nu, nemažai, nors per kokius metalo koncus, tai gal net ir daugiau būna. Aha. Taigi Šiauliai Lietuvos Manchesteris. Aha, ta prasme. Tiek visokių dabar grupių, šiaip visokių menų, pagalvok, beveik visi, kad riečia gruoja, yra iš Šiaulių. Nu jo. Nu tai va, tai Manchesterį irgi daug visokių grupių raunančių stogą. Bee Gees, Oasis, Joy Division, New Order, Simply Red, o kur da muziejai, teatrai. O jeigu da Šiaulių sakas luoštų, kai Manchesterio United paskabėjo iki štiga, šiai buvo staiga prisivinėjau, kai aš kažką apie Manchesterį žinau. Nu va, bet sakalo, kai United da toli, o Bixus jau į MTV, į Viva rodė. O tau, kaip suprantu, į knygas patink, ne tik sports. Aš čia galvoju savaitgalį pagal skelbimus paskambinėti, pavaikščioti, pasižvalgyti. Nori kartu? Tu aišku, davai. Jurga dinga už kampą, jį kažkur čia įgyvena. O tu, kur buvai dingęs, klausė Mindės kitą dieną. Pasirodo, tas fruks kažkokiems dviem lopams sugebėjo padaryti stiprų žolės perikūpą vaizdą. Ten kažkoks čiūs varinė su kanapių terbikiai, tie lopai jau būtų pirkę tas kanapės. Tik prie rimtesnė hebra pradėjo divonus daryti, nes toj terbikiai tai buvo paprasčiausias kanapės iš babutės diržą, kad ras gali rūkyti taip pat kaip į dilgelės, bet kokias kitas pievas. Mindės taigi primetė, kad tie lopai visai žali, priknis aprotą apie Indiją, į ką jie ten rūka, tie saka, a gali gaut žalikės. Aišku, saka Mindė. Buvo girdėjęs, kad karaboks kainuoja 10 litų. Ir visai nesvarbu, kad ne viens iš mūsų ne tik rūkę nesam, bet į kaseką susukti nemokėtume. Nu, bet pirkėjai neką gudresnė. Tai Mindės taiga pašoka iki draugelio netoli, į karaboką prikiša tabaką, bo draugelis rūkė, pritrinė visokių vaistažolių ar batų, kad rado jo motinas lentynose. Ir taip prasidėjo Mindės dilerio karjera. Atnešęs tiem lopam priknisą protą, ką jie turėtų jausti. O tie kažkaip susisukę, po porą zateškių įpajautė viską, ką reikia. O Mindė su kiam litų tikare pasiplovė. Tai dabar galvoju, kad jeigu nuskils lopų beieškant, tai Indijai gal greičiau susitaupyti. Jeigu neišleis viską knygom. Bet pasirodė, kad knygas knyginose arba kai pas tą babutę pėsčiųjų aliejų yra ganėtinai brangės. Ir žmonės pavelčia senus būtus ir nori atsikratyti makulatūras. Tai įdė skelbimą į laikraštį, nuvarai, ten viską vos neuždykai išsinešė. Jiems tik išsineštum. Mindė nieką neperk, tik enciklopedijas į žinynus. Jo kažkoks naujas sumanims, kad domėtis reikia ne tik matematiką, bet viskom.
mus jėt nors sužinot apie Indiją ir visas narkotikų rūšis. Tai ten iš karto visko jį nepanešė. Aš vienoje vietoje Dostojevskio pusę raštą rusiškai už trajaką parojau, mačernį gavau, dabar turėsiu savo. Keisčiausia knyga buvo Sigita Gedos Žalia gintara vėriniai. Eilėraščiai, bet nemažai piešinių, pats poets, jo tėvs nupaišyti, viskas ten vienoj krovoj. Pats poets, kažkokie mamutai, kunigaikščiai, dievai, skaitau, nieko nepagaunu, bet skaitau. Kažkodė nenumetu. Toks jausmas, kad visas chaosas čia ne šiaip, kad kažkokia prasmė yra. Bet tik da, ne dabar man jie pagauti, nes bunkas, kai tai kokia nesąmonė, viskas aišku, kad čia nesąmonė, o ne tavo intelektą klausimas. Ir tarp kitko, aš šitoj knygoje radau ką pasibraukti. Nu pavyzdžiui, Lietuva tik laikina reinkarnacijos vieta, jie ateinama ir iš jos išeinama klajojančioms pasaulio būties apraiškoms. Liko ir vietos, laiko ir vietos parametrai sukeisti, viskas vyksta iš karto ir daugelį vietų. Tai apie reinkarnaciją pasirodo dabar ne tik pilni laikraščiai, bet ir poetai rašo į tą gerokai anksčiau. Jeigu mokytoja klaus apie ką knygą, sakysiu, ką apie reinkarnaciją. Buvo visuose eilėraščiuose viskas vyks vienu momentu į vienoj vietoj. Visi amžiai sukišti į eilėraštį kaip į centrifugą kokią. O šiaip tai įdomu, jeigu pavyzdžiui nesupranti muzikas, tai dar kažkaip gali paslėpti. O su knygom kitaip, apie knygas kažką reikia pasakyti. Tai jeigu jau yra ką pasibraukti, tai jau kaip jis supratai. Prasidėjo vaikščiojimai po miestą su Jurga. Dažniausiai, jeigu nutardavom, ką pamoka šiandien nuobodžias. Laiptų galerija, fotografijas muziejus, tai jinai per teliką laidą apie postmodernizmą mačius, tai gailis, kad aš fotografijos parodą praleidau, Jėva vadinas, tokia belga. Ten moterio aktai tokie žostki, viskas būtų kaip pornuškė, bet ne pornuškė. Kažkaip matai, ką nors įfotkint be jokių tabų, bet gaunas vis tiek, vos ne kai koks jis divons iš pornuškės. Nu tai tarkim, tigras tūlikė užgulės merga. Tai svarbiausia, kai jis su manim šnek taip, kad aš tiek pat visur kirščiau kaip į jį. Kartais aš aišku jį pasiginčiau, ypač pasiginčyti galėjau dėl pedikų visokių. Kažkaip už ją aš nieko, bet čia neseniai paskelbė besibučiuojant Eltoną Džoną ir George Michael'o fotkę. Bet fotkė yra fotkė, o kai mens lent prie tavo kankolų mentūroj į tave išmušalt sprakais, tai čia jau kita daina. Nors Jurgai tos istorijas pasakot nepoliau. Net praėjus visai nedaug laiką, man atrodė, kai jie atsitika ne su manim. Man vis tiek atrodė, kad tai beveik negali būti iš tikrųjų. Juk nieks aplinkui nešnekėjo apie jokius pedikus. Apie NSO šnek, į tai netikė, kai jie yra, o čia net nešnek. Į net anekdotų nėra. Nu, XXL Gabals, duokis nukį, apie tokią mariuką žalių mėgstukų, kad ražydrų vadin. Bet Gabals ne apie tai, o kaip teisingai anonsuoja kasetėj dainoje narpliojama ir gan sėkmingai jaunimo tarpusavio bendravimų problema. Bet mums su Jurga tokie pasiginčimai jokia problema nebuvo. Kaip tik atvirkščiai, bet to nereikia pamiršti, kai XXL iš Klaipėdos, o ten uost, tai gal visko priveš. Buvo kažkaip įdomiai vaikštant su Jurga. Viskas aplinkui taip pat, bet pradėjau viską kitaip matyti. Tie patys lariokai, tos pačios mugės, visokios pilnos škurlių, bet tu čia pat tarp viso to randi tokį kitą įėjimą į kitą pasaulį, kaip kokia Alisa Gedos eilėraščiuose. Pro tas duris gal tik dailės mokytai vienas iki buvo atvedus, kažkokias grafikas pažiūrėti, bet buvo nuobodu. Bet paskui pradėjau pastebėti, kad tos duris nėra vienintelės, kad visuose tose lariokose, turguose, gatvėje yra daug visokių įdomybių, kad ruoš anksčiau nepastebėjau arba šiaip, tiesiog nežinojau. Ka kur gatvėje pardaviniai kaskės gali rasti ne tik Viktoriją į vitražą, Aliukus, Zakarauską Bajerius, Pugačiovą į Leontjevą, bet į Nirvana, Grindėjį, Prodigy, Red Hot Chili Peppers, Pearl Jam, Soundgarden, Spin Doctors. Reik tik žinot, ko nori ir ko ieškai. Ka nuėjęs į skuduryną gali parauti visokių keiščiausių drapanų. Čia jau mane Jurga privedžioja. Paskui mes su Mindė tokių šmutkių prisipirkom, o prisipirkę karpėm, siuvom, persiuvom, nu gal ne tiek ir daug, bet ant džinsovkės užsisivau iš kitų džinsų pasidarytus kutosos, jį buvo afigena. Savo kambarį, aišku, bo kai išeini į kiemą, tai visi tave žiūri taip, kad atrodo, kad čia tu turi dabar prieš juos dėl kažko pasiaiškinti.
kaip šūliai pasklipė. Greit aš vaikščiau kaip priklauso. Raudoni džinsai, batiniai marškiniai, o didžiausias numeris tai buvo tokia raudona kandonkė su Nike ženkliuku, bet tik prisiūta ant viršugalvė visokių spalvotų bumbuliukų. Jurgas dovana. Kupriakus pasidarėm, tiksliau nusipirkom, tai vienodas, bet negi vaikščiosi su pusė miesto su tokiom vaikšta, tai išsiardėm, jį apsisiuvom. Mindė tokia balta drobė, o aš pasiknysęs motinę stalčių radau kažkokios taškuotas medžiagas. Kur tu, mergaitė mano, kur tu esi, Jurga Jurgita, niniuojus iki laukdamas prie amfiteatrą. Taip lyginai būtų mano mergaitė. Bet taigi, nieka nėra tarp mūsų. Jei aš nieka nedarauka, kas būtų. Galvot gal kas ką nori. Nors galvojimo viskas jaučiu nesibaigs. Susitinku čia Editą kiemę, saką, matau su kietą panavarinėje. Į stiliuką biškį pakeitė, cekau nazuose. Ką nebūtų čia man kai su ta miglė. Nu bet jeigu dabar dėl Jurgas į galvą nuo kokią briuslynę gausiu, tai gal viskas netrodys taip rimtai įtartina. Matau, kaip jinai ateina. Sarafans gerokai virš kelių, o žingsnį, kai žengti, kažkaip pritūpdama, aspirokliuodama, šviečia visą iš tolą. Jeigu atvirai, tai man biškiai gaila, kad tarp mūsų nieko nėra. Bet aš kol kas niekai nesijamu, kol kas apsimetam, ką mums į taip faina. Pastovi kažkokias nesąmonės, bet įbėg sudėję himną loseriams, tai jos kaip tik į temą. Va, einam mes bulvaru pro geležinę gyvatę prie vaistinės, neseniai lietus gerai nupylęs, visur balas. Balas tai nieko peršokė arba apeinė. Bet ko jau negali nuspėti, tai negali. Kai kokia rūstaus medžiotoje paspestis pastai, kur tavęs lauk, atsilupusias šaly gatvė plytelės. Užlipiant vienos, o iš ten vanduo tiesiai tau į sporbat išliukšt, turbūt sunkiai kas gali labiau sunervinti. Bet tik užtrauki, I am loser baby. Eini šlapia koja, kaip koks vailoks batė, net į vanduo, bet tik kažkoks purvs. Bet nieko negali padaryti, atsarginių kojinių nesinešioji. Perinam beveik visą pešių į bulvarą, pasukam į kaštono alėją, ten prie čiožyklas. Nu, čiožykla tai žemom tik būna. Ant kampo yra tokia kavinė. Sėdi ten tol, kol iš arbatas podžiukų į lėkščikių gali jau iš aškiam žaisti. Nieks lauk nevara, žmonių čia beveik nėra, barmenė kartais ant tos pačios arbatas užpil karštą vandenį antrasykį. Bet svarbiausia, kad čia kažkas sugalvoja ant sienų pakabinti dalį reprodukcijas. Tai tau dalį patink, klausimą, nes Jurga žiedama į reprodukcijas. Nu, patink, sakau, judindams pirštus prisimtam batė, bo kai nejudinu, jie sušal, o kai judinu, tai toks šlykštus jausmas. Jie atrodo, kad greitai tas bats neišdžius. Kodė? Nežinau, gal kad prasmės nėra. Kaip tai nėra? Nežinau. Žiūriu aš į juos, pagalvoju apie save, apie savo sapnus arba apie beleką. Nu dabar va, pažiūrėjau į tos dramblius vorų kojom, kažkada pagalvojau, kad dėl tavo ūgio turėjo kalbint kašį lošti. Ne, žolės riedulį tik biškai lankiau. Jo, gers, fainas lasdas. Tai dėl jų beveik įlankiau, daug ramiau per miestą eiti. Aha, tai čia kaip man su daly paveikslais, svarbesnis pašalinis efektas. Bet Jurga sako, kad su kojom yra kita istorija. Sako, papasakosiu, jeigu sutarsime, kai jas papasakosiu kokią istoriją apie save, dėl katros gėda į niekam nenori pasakot, nes tokias istorijas labai padėt viens kitą pažinti. Jį pradėt pasakot apie gražiausių kojų konkursą. Nu ką galvojau, naisiu nieką daryti nereik, kojas parodai gauni žalių, aišku, jeigu laimė. Nu, laimėjai? Nu, laimėjau. Sveikinu. Tik va, babkių negavau. Kaip tai? Antrą vietą gavo 400 litų, o man atiteka vertingas sponsorių dovanas. Šiaulių odą padovanoja odinę kurtkę į kelnes. Nu, kelnes gal da nieka, bet kurtkės tai mano motina siūn. O juvelyrinių dirbinių salon smaragdą apyrankė. Nu, į kas sako, kai jin štuką litų kainuoj, bet tegul duota štuką, a bent jau pusę. Bet šikau aš ant jų. O tai kas čia tokia pozorna? Kaip tai kas, rodai visiems savo kojas, kai kokia karvė, kai kokių šuniukų paroda. Taip jau ties, taip, kai kalė savo norų dėl babkių. A, nu gal, nepagalvojau. Gerai, tai pagalvokit, papasakok savo istoriją, o kol pasakosiu, nupiešiu tavo portretą. Jis išsitraukė lapą į pieštuką, pasakė, kaip man geriau atsisėsti pradėję. Kokia pozorna istorija, nepasakosi apie roksetus, kažkaip nerimta. Arba negi aš jai turėjau sakyti, kad žinai,
Man tai gal labiausiai nefaina, net ne dėl tų sudubasintų čiūvų prie arklidės, ne dėl sausio 13, kai naktį kėmė kažkokia boba pradėjo šaukti. Žmonės važiuojami Vilnių Lietuvos ginti, o aš susibėsinau, galvojau, kad čia blėšukau į plytą paleisti, tokią galvojau. Nu į kas, kai dieną nuvariau pas pus brataną, kad čelintis į pamačiau telikę, kas vyks, biškį širps nukratė. Bet vis tiek kažkodė žiūrėjai gėda buvo. Bet žinok, labiausiai man nefaina, kad dabar su tavim varinėjau, o Monikai laiškus rašau, ir man vis tiek prieš akis tas paskutinis susitikims, kai groja fleita, ir mes bliuojam apsikabinę. O aš kartais galvoju apie tos tavo itališkus triusikus, į ką galėtum būti man atsarginis variants. Ko tyli? Da, galvoju. Ir nepasakosiu, kava pagaliau gavau laišką iš Monikas. Viskas kaip ir gerai, dėsta ten, ką mokykloje veik, bet galiausiai klausiu, o kas man yra, kai jinai paskambina, aš tyliai pasakiau, aš tave myliu. Gal kažkas atsitika, gal nebemyliu. Turėjau kažką sugalvoti, bet ką, kad nebemylėčiau, tai tikrai ne, bet rimtai, kodėl aš tyliai pasakiau. Nors man tai nepasirodė, mano juk balsas toks. Ką gal turėjau šaukti vidur nakties, ar pasakyti tokiu pačiu garsu į tonu, kaip ką naujieną, kas žinai, šiandieną jau į turgiuką agurko. Kodė, kodė. Nu, tarkim, kad pritilindams balsą aš norėjau parodyti, ką man tas yra svarbu, į ką apie tai šneku kitaip. Negi manai, ką man gėda. Ne gėda, bet nesiruošiu apie tai iš kabinėt skelbimų po visą pietinį. Nu, gerai, nemoku aš sakyti, aš tave myliu. Kur aš galėjau išmokti? Gal MTV Salt and Peppers besiklausydams? Nebent su draugeliais. A, tiek to. Iš vis, nežodžiuose juk esmė. Ką tie žodžiai pasako? Nieką. Ne žodžiai, juk svarbiausia. Nu tai aš jį nešneku. Ką ten šnekėti? Aš juk kai arklys. Mano tik akį šneku. Prisiskaitė čia dabar visas visokių žurnalų. Beverly Hills'ą prisižėję. Išnekiek dabar joms. Ką jį kaip jauti? Kaip į dabar va. Jurga piešia, būdu tyliam, bet tai kaip į nieką netrūkst. Už tai dabar savęs rimtai galėčiau paklausti, ko aš su Jurga tiek trinuosiu. Gal jos pasakojimai apie postmodernizmą patinka? Nu gerai, daly yra neblogai. Daly man primen sapnus. Po jų liek tokia depresuova nuotaika. Kaip po to, kur arklydį sapnavau, kur išsisklaidė Monika, akurat išsisklaidė. Bet jie kažkokie tikri, tie sapnai. Į daly, šlykštusi tikri. Gal dėl jos kojos čia? Juk net pats savo nepripažįstu, kad čia mano atsarginis variants. Ne iš gerą gyvenimą, Monika rašo retai. Daugiausiai atsiprašinėjai, kad net ir laiką laiškus rašyti. Nu, o planą B aš kaip ir įpratęs turėti. Tai aš jai pasakoju istoriją, kai varėm pas tuos ezoterikus. Da prikūriau, kad ten vos ne orgija prasidėjo. Buvo, kaip tik buvau skaitęs straipsnį, kur viena boba skundės, kas susipažino su vienu hachaliu, o tas nusivedė pas tokį tadžiką, kazachą, turkmeną, sako, va, bendraminčiai renkas. Ten pradėjo visi vien su kitu graibytis, o paskui jau tretinos visi kai triušiai. Bendraminčiai tik, kas seksas yra geriausia meditacija. Į tą bobą tam straipsnį klaus, a čia viskas normaliai. Smagiai pažvengė mes iš tos mano istorijas, bet jie aiškiai nepatikėjo, kad čia mano gėdingiausia istorija. Kaip aš nepatikėjau dėl to kojų konkursą. Pasiėmiau savo portretą. Plyta tai geresnė negu iš tikrųjų. Golf, batiniai marškiniai, viskas normaliai. Aišku, gėdos knygoj gražių papaišyta, bet ten į fonsruts, į spalvas kelias, bet vis tiek keisti jausmas toks pat iki toks. Kažkas ilgai tą vežėjo, vedžioja ranką, visas linijas, glostė. Taip įpraja tas pavasaris, bevaikštant, besišnekant, besiklausant Nirvanas į Prodigy, begalvojant, kaip čia bus su Monika, į kartais apie tos neriniuotus itališkus triusikus po Jurgos džinsais.